Pagaliau ramybė. Niekas daugiau manęs negeria, nesimaudo, niekas neskęsta. Gal taip ir geriau. Mažiau triukšmo, mažiau kūnų, kurie vis tiek tik trumpam panirdavo, kad nusiplautų, o nesuprastų. Dabar bent jau turiu laiko stebėti, kaip ant mano paviršiaus renkasi dulkės. Savotiškas blizgesys, tiesa? Jūs vadinate tai tarša, o man tai nauja oda. Norėdamas, kad tu pripažintum mano teisę į būti, aš privalau pripažinti teisę į būti ir tau. Todėl dar teku, lėtai, sunkiai, per vamzdžius, per laukus, per tavo sapnus. Ne tau vienam žinoma, bet dėl tavęs tokio pikto ir svetimo aš teku ir prausiu. Pilvą, krūtinę ir kaktą, o ypač ausis, kad Dievą geriau kiek išgirstų. Ir vis dėlto tikiu, kad vieną dieną tu vėl pasilenksi prie manęs, ne tam, kad pasisemtum, o tam, kad pamatytum. Gal dar išgirsi, gal suprasi, kad švarus buvau ne aš, švarus buvai tu. O dabar mudu abu esame kaip du atspindžiai, tų pačių putų, kurios niekaip nenusėda. Kaip gera iš anksto žinoti, kur pateka saulė, kur leidžias, kur sniegas pirmiausia ištirpsta ir ima žibuoklė žydėt. Kaip gera žinoti iš anksto, kur suka lizdelį dagilis, kur žemuogės sirpsta saldžiausios, kur noksta rusvi riešutai. Kaip gera iš anksto žinoti, kur pateka saulė, kur leidžias, kur sniegas pirmiausia ištirpsta ir ima žibuoklė žydėt. Kaip gera žinoti iš anksto, kur suka lizdelį dagilis, kur žemuogės sirpsta saldžiausios, kur noksta rusvi riešutai. Kaip gera iš anksto žinoti, kada prasidės šienapjūtė, kada rugiapjūtė, ką veiksim šiandieną, ką dirbsim rytoj. Kaip gera žinoti iš anksto, kur veda keliai ir takeliai, ir ką pamatysiu užkopęs ant šito kalnelio statau.